Čia žinių radijas. Pozicija. Labas rytas, žinių radijo klausytojai. Jonė Salygaitė su jumis. Šįryt sveikinuosi su prezidento vyriausiaja patarėja Irena Segalovičiene. Sveiki. Biudžeto projektas tarp rinkiminių laikotarpių pateiktas, turbūt to ir buvo galima tikėtis, įvairiausiais epitetais, turbūt kaip visada aplipdintas jis, kam jis per daug optimistinis, kam pozityvus, o kas apskritai išvelgia kaip ją atominę bombą kitai valdžiai. Prezidentas jau irgi šiek tiek pavertino tą biudžetą, kritikos yra daugiausiai dėl MPD nedidinimo, bet mato prezidentas ir pozityvių dalykų dėl pensijų didinimo, dėl minimalios algos kėlimo. Galbūt pradėkim taip labai apibendrinant žiūrint į tą projektą, nežiūrėkim į siauras rytis, apie jas tuoj pasikalbėsim, bet jeigu toks projektas galiausiai taptų biudžetu, pokyčių kažkokių didelių neįvyktų, ar prezidentas naudotųsi veto teisę, ar su tokiu biudžetu, pasak prezidento, jo manimų, jo vertinimų gyventi gali? Na, procesas dar vyksta biudžeto ir tikrai prezidentas prims sprendimus tik tuomet, kai pamatys galutinį biudžetą. Nes iš tikrųjų dar matysime čia ne vieną iteraciją Seime ir biudžetas turės grįžti ir vyriausybė pataisoms ir taip toliau. Bet kalbant apie bendrintai, kol kas tikrai šitas biudžetas yra, na, pavadinkim, toks rizikingas biudžetas su tam tikromis svarbiomis Lietuvai klaidomis, kurias būtina taisyti. Visų pirma, na, tai, kad iš tikrųjų su biudžetu neįvykdytas pagrindinis pažadas. Aprūpinti valstybę naujom pastoviom pajamom būtent viešosiams švietimo, sveikatos ir socialiniams paslaugoms, kas yra gerovės pagrindas. Tai realiai yra fundamentalus trūkumas ir šis Lietuvai svarbus darbas, na, iš esmės yra permetamas naujam Seimui ir vyriausybei, plus negautos RRF lėšos, bylas Europos komisija dėl jų. Taip, pozityvu tai, kad siekiama neišbalansuoti fiskalinės drausmės, deficitas ir skola yra išlaikomi svaraus dydžio. Na, tačiau didelis trūkumas, kad dėl neįgyvendintos mokesčių pertvarkos, na, nematom tų naujų pastovių pajamų, kurios leistų, na, patenkinti tos pagrindinius švietimo, sveikatos, mano minėtus ir socialinės apsaugos poreikius ir, kas labai svarbu, na, kaip stabiliai planuoti ateitį. Biudžetas tikrai signalizuoja galimas rizikas ateičiai, na, valstybės įsipareigojimams prie žmonės, kaip mes jos padengsim ateityje, kaip suvaldysime skolą. Ir paradoksalu tai, kad, na, būtent valdantieji, kurie patys buvo tikrai labai užsispyrę pajamų šaltinių reikalautojai, vis tik finišo tiesiogiai programavo naujų išlaidų, bet ir taip šalia netnešė tvarių pajamų šaltinių toms būtinoms išlaidoms ateityje. Taigi tai yra tikrai ateities klausimas ir reikia jį stipriai stebėti. O jeigu reikėtų įvardinti antrą svarbų tokį bendrąjį aspektą, tikrai vyriausybės Seimui pateiktas biudžeto projektas šiandien kelia rimtų klausimų dėl prioritetų. Tai ir prezidentas sakė, panašu, kad atsitraukiama nuo kovos su pajamų nelygybė ir tikrai pagrindinis, ir tai yra strateginis valstybės tikslas, dėl to lyg tai esam sutarę. Ir keista, kad nuo jo atitraukiam ir NPD nedidinimas yra pagrindinis trūkumas. Ir, na, tai turbūt pirmas kartas nuo 19 metų, kai NPD yra nedidinamas. Keletą kartų nuo pirmosios kadencijos pradžios prezidentas pats inicijavo NPD pakeitimus. Ir, na, NPD pakilo, prisiminkim, nuo 300 eurų 19 metais iki 750 šiemet. Vėliau sakant, na, šią prezidento politiką vyriausybė pati testinai numatydavo ant padidinimą, dabar iš esmės, na, tai yra tam tikras akibrokštas prieš mažai uždirbančius, tai yra akibrokštas prieš algas mokantį verslą, jiems tai NPD ir MMA santykis irgi yra labai svarbus, na, ir tokiu būdu viskai stabdomas tas strateginis tikslas mažinti nelygybę. Ir NPD pradeda tolpinamumą ir tai didinama tik mama ir tai yra bloga praktika. Ir prezidento nuomonė yra erdvės dviems opcijoms. Pirma, padidinti NPD bent 50 eurų, tai
sudaryti 0,1% maždaug BVP ir antras pasirinkimas kartu su biudžetu priimti prezidento Seimui pateiktą įstatymą dėl papildomo neapmokestinamų pajamų dydžio už vaiką. Ir tai tikrai galima padaryti. Ir tikrai nepriimtina, kad nėra gerinama mažiausiai uždirbančių žmonių padėtis ir tai būtina keisyti 25 metų biudžeto projekte ir labai tikimės, kad tiek Seimas, tiek vyriausybė ištaisys šitą rimtą klaidą. Dar prieš projekto pateikimą NPD didinti premjerė sakė, kad negalim todėl, kad tuomet tiesiog biudžetas netitiks Maastrichto kriterijų ir es fiskalinės drausmės taisyklių. Taip dar prieš patį projektą kalbėjo, tai kokiu būdu, na, tuomet prezidentūra mato, kad fiskaliai drausmingai galime tą NPD didinti? Na, kaip minėjau, NPD didinimas 50 eurų, tai yra 0,1% BVP, tai turėkim omeny, kad deficitas, na, jis visą laiką yra suprojektuojamas konservatyviai. Pavyzdžiui, praeitais metais jis buvo suprojektuotas irgi 3%, tačiau šiandien matom, kad deficitas yra 2,2. Dar laukia kitų institucijų ekonominės raidos scenarijų, na, toks vertinimas, irgi pamatysim, kaip jie mato, ar yra tos erdvės. Bet kaip minėjau, yra dėliojant biudžetą yra prioritetų klausimas, kaip mes tuos projektus sudėliojame, įsitikinus tiesiog, kad jei vyriausybė rengiant biudžetą prieš pateikiant biudžetą būtų veikusi skaidriai ir įtraukiai, kalbėjusius ne tik su koalicijos partneriais, atsakingom valstybės institucijoms, kurios sprendžia tos prioritetinius klausimus, socialinis partneris, na, prioritetai biudžete būtų buvę nustatyti kitaip, geriau. Ir šiandien turėtume galimybę kalbėti apie atvirą vyriausybę, tinkamai sudėliotus prioritetus, o ne matyti, na, tokio uždaro vyriausybę, kaip dabar, ir rizikingą biudžetą sukūrėme. Kas yra dar prioritetas, tai keliai, ir čia mes galėjom girdėti visą kadenciją apie tai, kalbant įvairias partijas, įvairių partijų atstovus, taip pat ir prezidentūras. Keliams čia finansavimas mažėja 11%. Ir nuskambėjo čia garsiai ir Lenkų pasisakymai, kad Europa baigėsi ties Lietuva dėl mūsų kelių būklės. Tai ką daryti ir kaip jūs aiškinat, kad ne tik nepakeltas tas finansavimas, bet jis dar ir mažėja? Be jokios abejonės matom, kad vis tik su biudžeto projektu lieka neišspręstas kelių finansavimo klausimas, netgi judėjimas atgal, regresas tam tikras. Kelių finansavimas iš esmės lieka išspręsti naujam Seimui ir vyriausybei būsimuose biudžetuose, aišku, suderinamai su fiskaline drausme. Ir čia reikia sisteminio sprendimo ir be jokios abejonės. Pinigų kiekio didinimas yra instrumentas, tačiau reikalingas labai aiškus ilgalaikis matymas, ilgalaikė strategija, o kaip mes išspręsim. Šiuo atveju, na, nebuvo su šituo biudžetu pasiūlyti, bent jau planas į ateitį, kaip matytume visą šitą klausimą, ką reiškia dabartinio dydžio pasirinkimas kelių finansavimui, kaip projektuojama į ateitį. Taigi tas toksai planingas šito prioriteto išpildymas tikrai ateities Seimo ir vyriausybės klausimas atkipėdinti. Bet jūs sakot, būsimuose biudžetuose, o dabartiniam yra įmanoma kažkaip nemažinti to finansavimo keliams? Be jokios abejonės, aš tikiuosi, kad bus ieškomi sprendimai ir tikrai akivaizdu, kad, na, turėtume likti deficito rėmose ir laikyti tos fiskalinės drausmės ir peržiūrėti prioritetus ir jeigu peržiūrės prioritetus, atsiranda tam tikra erdvė ir keliams turėtų būti, na, skiriamas dėmesys. Daug rinkimuose retorikos iš skirtingų partijų atstovų apie kur kas didesnės dalies akcizo skirimą keliams. Visgi nuolat čia atsiremama ir tą argumentą, na, iš ko tas akcizo pajamas tada reikia atimti. Jūs matot, ko galbūt nėra poreikio tiek daug finansuoti ir kas galėtų, pavyzdžiui, būti skirta keliams iš akcizo? Vienareikšmiai, žinot, taip sakyti,
kam reikia skirti mažiau pinigų, kam reikia daugiau skirti pinigų. Taip nebūtų atsakinga iš mūsų pusės. Tai yra tikrai labai toks kompleksinis darbas, kurį pirmiausia turėtų pasiūlyti vyriausybė, nes jie yra tas subjektas, kuris turi lyderiauti ir rodyti iniciatyvą. Ir be jokios abejonės reikalinga diskusija Seime. Tų būdų tikrai galima rasti ir kaip perskirstyti bendrasias valstybės pajamas, tą patį akcizą, kuris krenta į bendrąjį biudžetą. Ir tai yra susitarimų klausimas ir matymas, kaip mes kitas sritis uždengsime. Čia taip, lygiai taip pat kaip šeimoje. Jeigu mes šeimos biudžetą turim, vieną, aiškiai sakom, kur mūsų prioritetai, vadinasi, kažkur mes sutarėm, kad pasispaudžiam, sutarėm galbūt, kad uždirbame, ieškome papildomų pajamų, einame dirbti papildomo darbo. Taigi tai yra bendras toks institucijų darbas, kuris turi būti atliktas ir finansuoti kelius būdų, kaip daugiau jas finansuoti, privalu rasti ir privalu susitarti. Nes toks regresas, menkas kelių finansavimas, jis iš esmės stabdo ekonomikos augimo potencialą ir jis itin reikšmingas yra regiono atskirčiai mažinti. Todėl tai turi tapti tikrai prioritetu ir atitinkamai perskirstyti lėšas, numatyti naujus būdus ir taip toliau. Nepamirškime vieno labai svarbaus dalyko, ką sakiau pradžioje. Valstybei reikia daugiau pajamų. Ir tikrai mokesčių peržiūra yra vienas iš esminių dalykų, ką turbūt nepadarė šita vyriausybė ir ateinanti valdžia tikrai turės padaryti. Dėl gynybos irgi vėl girdim įvairių pastebėjimų, nuostabos, kad tas biudžetas neauga, ar prezidentūra yra šalininkė to, kad neskolinkimės daugiau, kelkim BVP gynybai stipriau, nes būtent dabar tos grėsmės realios ir mūsų gynybos lūkesčių itin daug. Na, šiemet pagaliau peržengėme 3% nuo BVP gynybos finansavimo, kitais metais turėtume dar labiau didinti, tačiau matom, kad tas augimas nepagristai stabdomas 3%, ir nėra matyti trimečiame biudžete ketinimų didinti 26-27. Bendrai tas trimetis biudžetas jis toks netrimetiškas ir tai irgi yra, toks minusas. Jisai neturėtų būti, kaip čia pasakyti, dėl paukščiuko tas trimetis biudžetas. Na ir toks gynybos finansavimas tikrai irgi panašus į estafetės perdavimą ambicingesnei valdžiai turbūt ateityje, kadangi biudžete numatoma galimybė skolintis gynybai deficito rėmose, kurios pirminis iniciatorius ir buvo prezidentas 25 metų eigoje. Mūsų įsitikinimu, ko neprivalu grįžti į nemažesnį nei šių metų, tai yra 3,2% gynybos finansavimo lygį ir pagal galimybės eiti aukštyn ir tikėkime, kad atsiras tos galimybės ir bus vėl pasinaudota skolinimuose. Galimybė, kuri šiandien yra užprogramuota irgi biudžeto projekte. Kaip žinia, kitas Seimas turės tą projektą tvirtinti, ar prezidentas dar su šia valdžia tą biudžetą aptarinėja, savo siūlymais dalinasi, ar visgi lauks koalicijos naujos susitarimo ir stengsis kažkaip greitai su siūlymais reaguoti? Na, mes kalbėjome ir su finansų ministre, buvome susitikę ir su šakiniais ministrais kitaip, kalbėjome apie prioritetus, kaip prezidentūra mato. Dėjome tos akcentus, kurios šiandien jums minėjau, tačiau tikrai labai jaučiasi turbūt šiemet, kad tas biudžeto projektas buvo parengtas nepakankamai įtraukiai, klausantis, įsiklausant visų suinteresuotų grupių, partnerių, visiems, kam rūpi Lietuvos ateitis. Tai matom, ką matom, turim, ką turim, ir tikrai biudžetas turi, tikrai plius, jame yra vykdomi svarbus socialiniai įsipareigojimai, vykdomas ir švietimo susitarimas. Tačiau tikrai yra tokių kritinių klaidų, kurios mums rodo, kad kažkas negerai su prioritetų nustatymu įvyko.
Ar jūsų manimu ta naujoji valdžia, na, gali kažkaip spėti stipresnės korekcijas daryti? Na, pavyzdžiui, nuo ko mes ir pradėjom pokalbį apie tą mokesčių reformą užsiminėt, tai ar be mokesčių reformos kažkokių tvarių šaltinių galima dar spėti surasti ar ne? Sunku pasakyti, priklausys tikrai labai stipriai nuo ambicijos, tačiau laiko iš tiesų yra mažai. Bet labai svarbus momentas yra tai, kad nauja vyriausybė, nauja valdančioji dauguma, esant poreikiui, galės atsidaryti biudžetą ir jį pataisyti metų eigoje, priėmusi svarbius sprendimus. Tačiau tam tikroms korekcijoms, ypatingai, pavyzdžiui, dėl NPD didinimo, dėl tiesinės kovos su pajamų nelygybė, tikrai erdvės yra ir pataisyti šitą biudžetą. Tikimės, kad tai bus ir padaryta. Pabaigai Fox Pay istorija čia krečia toliau. Teisėsaugos padangė, su jumis esame aptarinėjusio šią temą, vos pradėjus aiškėti tiems neskaidrumams Fox Pay platformoje, sąsajoms su tuometinė ministre. Jūs sakėt anuomet, kad institucijų atsakymai parodys, ar šalyje veikia kažkada Vytauto Landsbergio kartotas terminas hebrytės, tai gal jau matosi šiandien, ar veikia tos hebrytės ar ne? Aš pastaruoju veikiu, ką tikrai matoma, turbūt jau tai, kad gal čia net ne hebrytės, jau visa didelė, kaip liaudiškai kalbant ir tais pačiai, to paties lygiai terminais, didelė turtingų žmonių hebra visą su privačiais skrydžiais į Dubajų, prabangiais laikrodžiais ir automobiliais, dideliais grynais pinigais, dėl kurių vyksta ikiteisminis tyrimas tiek dėl korupcijos, tiek dėl pinigų plovimo ir turtinių nusikaltimų. Ir tai hebrytė, kuri gavo pajamas iš valstybės, nes dalyvavo teikiant paslaugos valstybei per viešuosius pirkimus. Ir tas dalyvavimas valstybės viešuosiuose pirkimuose sąsajos su buvusia įtakinga valdančiosios konservatorių partijos ministre ir esama Seimo nare. Šią turtingos hebrytės istoriją tikrai verčia vadinti vienu didžiausių politinių skandalų per pastaruosius keletą metų. Laimei, tikrai esame teisinė demokratinė valstybė, kurioje teisėsaugos padarys savo darbą, pateiks atsakymus, ar turtai buvo įgyti teisėtai, ar buvo vykdoma korupcija ir sudės visus taškus ant i. Apie tą politinę padangę kalbant, daug čia toliau žurnalistų klausimų dėl Monikos Navickienės ir toliau buvimo partijos nare, daug ir svarstymo, ar ji netaps europarlamentare, jei Liudas Mažylis atsisakys mandato ir patrauks į Seimą. Mato prezidentas, kad dar yra neatsakytų klausimų būtent per politinį dėmenį? Na, visa tai turbūt yra politinės etikos ir politinės atsakomybės standarto klausimas. Mes girdėjome pasisakymus, kad iš tikrųjų politinė atsakomybė prisimta ir klausimas užbaigtas, tačiau tokiais pasakymais tikrai pademonstruotas tam tikras ne pats aukščiausias politikos etikos normų ir vertybių standartas. Ir konservatorės Monikos Navickienės pasitraukimas tikrai buvo žingsnis po to, kai buvo sumenkintas, galim sakyti, pasitikėjimas politika ir kalbant iš esmės buvo padaryta tam tikra žala valstybei, nes pasitikėjimas valstybė yra viešoji gėrybė ir mūsų visų bendras interesas. Ir to negali menkinti joks politikas. Nei savo veiksmais, nei savo ryšiais, esamais ar potencialiais. Ikiteisminis tyrimas vyksta, institucijų atsakymai dar laukia ateityje ir tik tuo metu ir pamatysime, kas yra kas, ar ir kokia žala padaryta tiek Lietuvos finansinių technologijų sektoriaus reputacijai, tiek valstybei apskritai. Todėl manęs tikrai neįtikina kaip pilietės tokie politinės atsakomybės standartai, kuriais sakome, kad istorija baigta, politinė istorija baigta. Atvirkščiai, tokie pasisakymai labai nuvilia. Bet ypač svarbu iš viso šito pamatyti ir tokius sisteminius dalykus, kurie yra svarbus. Na, šis skandalas mums signalizuoja ir poreikį šalia finansinių technologijų sektoriaus, kuris tikrai yra Lietuvos toks atributas reikšmingas, šalia jo plėtros stiprinti ir valstybinės institucijos kovoje su pinigų plovimu, didint kontrolę
plačiaja prasme ir stiprinti iš tikrųjų valstybės vaidmenį, kad kuo mažiau turėtume tokių atvejų. Ir dar svarbus aspektas iš tikrųjų iš sisteminių dalykų tai yra, kad turėtume stiprinti viešo sektoriaus įstaigų viešųjų pirkimų gebėjimus, perkant informacinės technologijas, finansinės technologijas ir panašiai, kad mūsų viešo sektoriaus institucijos nepermokėtų už paslaugas. Todėl ateityje tikrai būtina peržiūrėti ir viešųjų pirkimų procedūras, kainodaros sudarimo ir vertinimo principus, nes viešieji pirkimai kaip tik turi nešti naudą viešajam sektoriui, piginti paslaugas, o ne atvirkščiai jas branginti. Ir tikrai šitos dvi sritis reikalaus turbūt ateityje po šitų visų įvykių ir tam tikrų pamokų. Matot, kad buvo klaida šalį daryti itin patrauklę fintechams, bet galbūt nelabai numatyti tų kontrolės mechanizmų. Ne, tai tikrai nėra klaida, tai yra labai, labai svarbus inovatyvios valstybės sektorius, jį reikia plėsti. Ir tikrai visada, kada yra plėtra, šalia būtina lygiai grečiai stiprinti ir valstybės institucijas kovoja su pinigų plovimu. Akivaizdu, kad šitas tyrimas mums rodo, kad ta kontrolė yra efektyvi, jinai vyksta, bet mes turime ruoštis ateičiai ir dar labiau save stiprinti, kad galėtume užkardyti. Na, štai tokias istorijas. Labai ačiū už skirtą laiką. Prezidento vyriausiai patarėja Irena Segalovičienė. Pozicija.